Sveiki, bičiuliai, na ką, esu Vilniuje, Tramšimų sąjūdžio organizuojamo mitinge. Nemanau, kad ilgą vaizdo įrašą darysiu, nes iš tikrųjų vaizdas gana liūdnokas. Kalbas filmuoti irgi nėra tikslo, nes jie bus tikrai nufilmuotos ir paviešintos. Todėl tik trumpai dabar apeisiu, parodysiu bendrą vaizdą ir po to pateiksiu bendrą apžvalgėlę, kaip viskas atrodo. Einam dabar dėl viršaus, čia matysis praktiškai visi dalyvaujantys žmonės. Žmonių yra, na, gal kokie 500, nedaugiau. Čia pakankamai nedaug. Kalbas kol kas tokios nūdnos. Pažiūrėk. Dėl ko dirbame? Dėl ko ėjome į Baltijos kelią? Dėl ko prieglapščio ieškoti teko miškuose? Dėl ko kovoja milijonai ukrainiečių? Dėl ko sugrįžome iš Sibiro? Galų gale, dėl ko esame čia? Kai sakoma, kad Lietuvoje jaučiamas stiprus vertybinis susipriešinimas ir kas galėtų padėti mūsų visuomeniai labiau tarpusavyje. Dar nusileisiu, parodysiu plakatus prie scenos ir po to galėsim nueit kur ramiau ir tikrai papasakosiu bendrą vaizdą. Tu nušoksim, baba. O, sveikas. Seniai matytas. Seniai matytas. Tu aš pat dabar filmuoju po to. Tu čia būsi, ne? Būsim. Jo, tu ateisi. Jo, gerai, tu. Taip, dabar einam pažiūrėsim. Vėliavos. Taip, pseudomodernizmų. Na, einam pasijėti prie plakatų. Puoselėtojų grūkamos ideologijos paremtos egoizmo, tyčiojimusi iš tradicinių dalykų. Tiesiogiai nukreiptų prieš tradicinės vertybės, galiausiai kėsinimasi visos kūrinijos tvarumą, niekaip negalėčiau laikyti vertybėmis. Pasinaudodami visuomenės dezinformavimo priemonėmis, jie bruka priešišką tradicinėms vertybėms ideologiją, kuri ir yra susipriešinimo pagrindas. Priežasčių, kodėl tai daroma, yra nemažai, bet be nesvarbiausia laikyčiau, kad už viso to stovi naudos gavėjai, kurie pelnosi iš patiklių ir dažnai nesusipratusių žmonių. Deja, mūsų valdžia vietoje to, kad gintų tradicinės vertybės gyvenimą, Vienas žodžiu atvažiavom iš Kauno, važiuojant iš Kauno matėm gal 6 vadinamosius varanokus, kurie važiavo iš Kauno kaip pastiprinimas. Čia, tiesa, jau čia Vilniuje nematyti, jie galbūt kažkur paslėpti. Nežinau, ką jie ten galvoja, bet iš tikrųjų mitingas tikrai nėra grėsmingas, žmonių jame nėra daug, kaip ir minėjau, gal kokie 500. Kalbos kol kas, kiek klausiau kelias kalbelės, esu, nu, tokio tipo, kaip dabar va girdėjote. Sorija, partizanai, Tai iš esmės ne tokias grinai, nu, tautininkiškos tokias kalbos, kuriuo aš per daug metų su nemažai prisiklausęs. Tai ne tos kalbos, kurios užvestų jaunesnius arba darbingus žmonės, kurios kovoti vardas savo geresnės ateities. Tai yra tokios abstrakčios kalbos apie abstrakčias vertybės, kurios, nu, gal, aš nesakau, gal ir yra svarbios, bet ar tokios gali pakelti žmonės rimtiems pokyčiams? Be abejo, kad ne. Pristatyti kalbėti, pristatyti žmonės, tai pagrindė potencialos politikai, tai yra daugiau mažiau akivaizdu, kad yra daugiau toks rinkiminis renginys, kurios, nu, tenkis galbūt parodė, kad mes dar gyvi. Kažkaip nustebino, kad tiek mažai žmonių, aš tiek galvojau vis tiek, kadangi tokia situacija Lietuvoje yra irgi specifinė, kadangi jie turi vis tiek kažkiek lėšų ir autobusų galės skirti, tai galvojau, kad bent jau porą tūkstančių kokias surinks, kokias 2-3 tūkstančius. Bet akivaizdu dabar yra, nu, aš nežinau, aišku, čia iš akies sakau, gal kokie 500, tikrai nemanau, ko tūkstančio tempė. Ir vaizdas, nu, kol kas yra toks, nu, liudesiukas. Nu, toks, kaip ir minėjau, iš tikrųjų, šeimų sąjūdžio problema tame, kad jis tapo toks, grynai toks dešinysis judėjimas. Ir jisai negali patraukti būtent tų žmonių, kuriems yra, nu, labai svarbus tokie išgyvenimo klausimai, kurie yra tokie būtiniai klausimai. Kuriems svarbu pažiūrėti, kokia švietimo sistema, kokia sveikatos apsauga, uždarbio klausimai, kaip spręsti elektros klausimus, šildymo. Apie tai nieko nešnekam. Aš nekam, sakau, vėlgi istorijos, pamokėlės ir... Tai... Mane tokias kalbus užvesdavo prieš 10 metų, bet jau tas laikas praėjo, nes aš supratau, kad po tokių kalbų jokių kažkokių rimtų permainų
nėra, jokio užtaiso rimto kovingo nėra. Yra tiesiog, nu va, mes tiesiog pasiėjom, pašnekėjom, pasirodėm ir taip toliau. Aš kaip ir minėjau, atėjau šitą mitingą, iš tikrųjų, kitų žmonių, aš jau kai kurie sutikau, pakalbėjau, dar keli turiu atsidaryti. Nu, realiai gal su kokį 20-30 žmonių planuoju pabendrauti čia. Tai pagrindinis tikslas yra su bendradarbiu atvažiavau, pasižmonėsim, pasižiūrėsim, kaip Vilnius atrodo. Ir tiek, realiai aš aišku daug kažkokių vilčių ir nedėjau tą mitingą, o be to į vieną atskirą mitingą dėti viltis yra neadekvatu. Nebent tas mitingas peraugtų į kažką didelį, bet to tikrai nebus ir panašu, kad organizatoriai tam nenusiteikia. Tai tiesiog bus kelių valandų pastovėjimas, pašnekėjimas apie beleką, gal vienas kitas kalbėtojas, gal koks Orlauskas Estriau gal kažką pasakys, taikliau. Bet iš principo tai toks, apie nieką. Aišku, aš nesakau, kad reikia būtinai boikotuoti tos mitingus, iš tikrųjų. Čia kiekviena, aišku, reiklas, nori važiuoja, nori nevažiuoja. Bet aš norėčiau tada, kad tie, kurie sako, kad šitas mitingas prastas, nors jis tikrai nėra geras, bet jie organizuotų kažkokį parodytų, kaip reikia padaryti gerą mitingą, tokį, po kurio, žinai, tarkim, žmonėms kažkas jau galvoje įvyktų kažkoks lūžis ir jie kažką nuspręstų. Tai raginčiau tos žmonės, kurie boikotavo šitą mitingą, pabandyti organizuoti kitokį mitingą, prie kurio galbūt ir aš mielai pasidėčiau, jeigu jis tikrai matyčiau, kad kažkoks būtų prasmingas. Tai va, bendras vaizdas, ganėtinai liūdnokas, kaip liūdnai atrodo ir Gedimino pilis, lopita. Na tai, kokia Gedimino pilis, kokia valstybė, tokia ir protestai yra. Opozicijos normalios nėra, yra tiesiog tokia, kažkokia saujelė konservatorių, kurių pagrindinis problemos priežastys yra paburnojimas ant homoseksualų kokį nors, arba pašnekėti apie tokius vertybinius dalykus, kurie aktualūs, kaip matome, labai nedideliai grupė žmonių, vietoj to, kad iš tikrųjų spręsti to, ko reikia, tarkim, elektros klausimus spręsti, bandyti inicijuoti, tarkim, iniciatyvą vienokią ar kitokią, kurios pagrindu būtų galima mažinti elektros kainas, arba šilumos kainas, arba sutelkti žmonės kažkokiam bendram veiksmui. Na, bet viso to, kaip matome, mes nėra. Va, dabar dainelė pagros, palinguosim visi, pasisėtovėsim ir įsiskirstysime ir iki kito minikėlio panašaus, ar iki rinkimo agitacinio laikotarpio. Vienu žodžiu, ką darysim, mes turime matyti padėtį tokią, kokie yra, jinai yra tokia, kokie yra, tai išvada yra paprasta suprastis, kad kažkokios opozicijos jos nėra ir nebus, tai reiškia, mes opoziciją turime patys išgimdyti. Ką susikursim, tai ir turėsime, iš tikrųjų. O jeigu nieko nekursime, tai nieko ir neturėsime. Tai toks bendras vaizdas, tokia bendra, tokia paviršutiniška analizė, bet manau, kad visi puikiai patys viską matot ir suprantat. Todėl nežinau net čia ką iš tikrųjų ypatingo rodyti ir ką čia ypatingo šnekėti. Nu, eisi ten, kur ten du vyrukai ar nežinau kokias lyties žmonės stovi. Ten nusilipsiu ant viršaus, dar paskutinį kadrą padarysiu ir, ką žinau, tada atsisveikinsiu. Ir eisiu simti tik įdomesniais reikalais šitam mieste, bet žemaičių vėliau irgi nedaug porą mačiau, tik tai iš tikrųjų, gal žemaitį irgi kažkaip neskuba rinktis. Ir toks jausmas, kad žmonės kai kurie išeina iš mitingo, pažiūrėjau, Rubavičius, matau, filosofas išeina, kiti irgi kažkur tai. Tai esmės mitingas toks jausmas, kad ne tai, kad nedidėja, bet dar ir mažėja. Tai kai turint tiek lėšų, sugebant tokią sceną pasistatyti, tai yra liūdnokas ženklas. Aba! Bet žiūrėkit, pakelsiu aukštieną. Toks jausmas, kad dabar net ir 500 neliko, gal kokie 300 ar 400, aišku, gal žmonės įskirsti, juda visą kitą, bet liūdesys vienu žodžiu. Vilniečiai jaunimas vaikso žvengiasi šiepia, tai ko nežvengti, jokingai ir atrodo iš tikrųjų. Tai va, draugai, tokia bendra situacija ir iki susitikimo kitose vaizdo įrašuose. Iki.